Gerai, kad yra varžovų. Be jų pergalės skonis nebūtų buvęs toks saldus. Draugiška konkurencija, komandinis darbas, palaikymas, rankų paspaudimai ir prizinės vietos. Tokios nuotaikos karaliavo balandžio 29 dieną Baltojoje Vokėje įvykusioje 34 sporto šventėje. Šeštadienį komandos turėjo progą parodyti komandinį darbą, o kiekvienas sportininkas atskirai – charakterį ir ištvermę. Prie daugiabučių esančioje krepšinio aikštelėje varžėsi krepšinio aistruoliai. Už pramogų centro esančiame miškelyje vyko mokyklų komandų estafetės ir vaikų 1 km bėgimas. Daugiafunkcinėje aikštelėje savo meistriškumą demonstravo tinklininkai. Miesto centre vyko vaikų ringo varžybos. Stipruoliai kilnojo svarmenis ir lenkė rankas. Pagrindinėje miesto gatvėje 10 km bėgimo startas ir finišas. Lygiai 12 valandą pasigirdo bėgimo pradžią paskelbęs šūvis ir 112 bėgikų leidosi išbandyti savo jėgas. Šeštadienį pirmas bėgikas trasą įveikė per 33 minutes ir 43 sekundes. Organizatoriai taip pat pasirūpino pramogomis. Batutas, atrakcionai, spragėsiai. Sporto šventėje taip pat dalyvavo Rūdninkų karinis poligonas. Kariai kvietė į ginkluotės ir transporto priemonių pristatymą. Demonstravo ekipuotę, bendravo su renginio dalyviais. Sporto šventės pabaiga buvo svarbi kiekvienam joje dalyvavusiam ir laimėjusiam. Visi nuoširdžiai džiaugėsi už prizininkus ir spaudė vieni kitiems rankas. Be medalio neliko nei vienas sporto šventės dalyvis, o prizininkams įteiktos ir dovanos. Sporto šventė Baltojoje Vokėje tai kur kas daugiau negu renginys. Tai savotiškas gyvenimo būdas. Šioje seniūnijoje gilios sporto tradicijos, todėl neretai Baltoji Vokė vadinama Šalčininkų rajono sporto sostinė. Iki kitų bėgimų!